Ir sakysim, tam tikri nuo vaikystės sutrikimai, pavyzdžiui, kaip alerginės slogos, ten žarnyno sutrikimai, jau ten nuo mažens, sakysim, ir pieno produktų netoleravimas, daug visokių dalykų, virškinimo problemų. Bet tai atrodė tokios smulkmenos, palyginus prieš tai, kokiom lygom žmonės sirgdavo. Ir aš skaičiau, o labai esu stipraus imuniteto, labai esu sveika ir visai nekreipdavau dėmesį, kad ten man per metus, nežinau, kokie 20 ašarojančių slogų, kaip aš vadinu, kur iškrenti visiškai iš gyvenimo, sergi sloga ir ašaroja akis, visas užtinės ir pastoviai tai kartodavosi. Pastoviai išpūstas žarnynas, ar ten kažkokie tai skrandžio problemos, pykinimai, ar dar kažkokie, daug tokių visokių, bet man tai atrodė smulkmena, nekreipiau dėmesį. Bet kai ateina tas laikas, menopauzės laikas, kada ateina ir kada jau hormonai netaip veikia kaip anksčiau, jau kada, sakysim, privalgai nesąmonių ir jau žiūri, kad jau reikia laiko tam organizmui atsistatyti. Tada kažkaip supratau, kad reikia daugiau ir buvo tie pirmieji žingsniai tokie labai greiti, geri rezultatai, kad aš jau paskui pradėjau gilintis. Tai, kad aš matau, kaip sparčiai tvarkosi mano visa hormonų sistema. Nuo tada, prieš metus, kai pradėjau vartoti Neo Life produktus, tai visiškai dingo būtent ta šarojanti sloga, kur net ne iš karto, gal po pusės metų palauktų, kad aš dar nei karto nebuvo man jos. Visiškai susitvarkė žarnynas. Tai žinot, atsirado toks pojūtis, tarsi tu daug svorio numetęs, nes tu visą laiką lengvas jautiesi. Ten gal vizualiai ir niekas nepasikeitė, nu, sakysim, iš išvaizdos. Bet tas pojūtis toks, kada tu visiškai lengvas ir aišku, tada atsiranda ir daug energijos visą dieną. Dar aš turėjau labai, kadangi sutriko hormonai, labai turėjau didelę problemą potraukį saldumyną. Kai eini tuo sveikatos keliu, reikia apjungti viską. Aš dabar jau suprantu, kad pirmiausia reikia pradėti nuo žarnyno išvalymo. Nuo žarnyno valymo, nes visiško išvalymo gal tikrai yra ilgas kelias. Čia gal moteris, kurios jau daugiau metų vartoja, daugiau apie tai pasakys. Nes jeigu žarnynas užsiteršęs ir sutrikęs, tai mes net ir tų pačių vitaminų, mikroelementų neįsisavinam. Mūsų organizmas, kokie jie bebūtų kokybiški. Kelis kartus praėjau pagal Neo Life programą, detokso programą. Tikrai fantastiškai jautėsi, kaip valėsi organizmas, kaip keitėsi mitybos įpročiai. Bet psichologiškai man buvo ne mano. Aš mačiau, kad, sakysim, po to 3 dienų detokso būdavo tas toks kažkoks tai tarsi susigražinti tą komfortą. Ir jisai būdavo padidintas. Irgi suprasdavau, kas tai yra, kada tu tada vėl valgai dideliais kiekiais, ten tau ir to ir ano norisi. Tai vat aš atradau dar plus, pasidomėjau, kas man tiktų kokia mityba ir aš atradau 3 per dieną kartų mytybą, tas man labai tinka. Vartojus Neo Life Botanical yra toks produktas. Tai tikrai buvau pastebėjus, kad kol aš jį vartojau, nueidavau į parduotuvę, nebejausdavau trūko šokoladui. Ir tiesiog, ir tai ne man vienai, tikrai žmonės pastebėjo. Bet kažkaip, sakysim, man geriausia, kai aš apjungiau viską. Ir vat vartojimą tų produktų, kada jau organizmas pradėjo valytis ir labiau įsisavinti tuos visus reikalingas tas medžiagas, nes kai jų trūkumas, tai mums tada yra energijos trūkumas ir kai energijos trūkumas, mes tada labai linkę kažką greitai suvalgyti, tokio tuščio, kažką skanaus, užkandžiauti, ten, sakysim. Kai pradėjau vartoti D vitaminą, kur irgi kažkada, kai nesigilinau, tai
O čia vat, atėjus iš tą kompaniją, sužinojau, kad iš tikrųjų realiai tai lietuviam, tai praktiškai visiems jo nuolatos ištisus metus trūksta to D vitamino pagal jau medikų tyrimus. Ir irgi pradžioj spardžiausi, ne, čia man nereikia, bet labai daug problemų susitvarkiau, kai įjungiau reikiamą tą kiekį D vitamino, tai ir nuotaikų tas kaitas, kritimus tuos tokius jie dingo, būtent pastebėjau dėl D vitamino. Ir buvo po COVID-o lygos plaukų slinkimas, imuniteto kritimas, tai mane labiausiai pastatė ant kojų, tai D vitaminas ir C vitaminas, taip staigiai. Irgi negalėjau patikėti per mėnesį, net per 20 gal dienų. Staiga dingo tokie, nu, tiesiog labai, labai tie imuniteto kritimo, tie visi simptomai, tokie labai greitai viskas atsistatė. Dabar, kai aš jau pasakoju draugam, klientam, kai pasakoju apie šitas maistinės medžiagas, labai dažnai žmonės, ai, nu tai ir man D vitamino, ai, tai man omega 3 ten kažko trūksta ir žmonės, sakysim, bėga į vaistinę ar bet kur kažkokį nusipirkti pigiausią produktą. Tai vat ką dar pastebėjau gyvenime ir išsiaiškinau, kad nu labai didelis skirtumas. Tai, kad užrašyti ant buteliuko ten ar C vitaminas ar kažką, tai tikrai supratau, kad reikia išmokti skaityti etiketės, išmokti skaityti sudėti. Kad ir, sakysim, pats tas omega 3 ir atrodo ir gerų firmų, bet kai paskaitai, tik 2 omega rūgštis yra. O daugiau visa kita, kaip jie patys rašo, antioksidantai, tai yra, sakysim, vynuogių kauliukų aliejus. Bet žmogus gauna su ta dozė, jisai gauna tik 2 omega rūgštis. Tai yra labai didelis skirtumas, negu tarkim Neolife'o visos 8 omega rūgštis ir jokio absoliučiai nėra antioksidanto būtent to aliejus. Ir manęs kaip paklausė, tai kaip čia, tai ką jie deda, kad tai paskui vat ir Geglės paklausiu, sako, mieloji, taigi sako, jie sugeba Neolife kompaniją taip uždaryti, tą būtent tas veikliasias medžiagas į kapsulę be sąlyčio su deguonėm. Todėl nereikia antioksidantų. Ir tada mes toj kapsulėj gaunam gryną produktą su 8 omega tom, visom 8 tom rūgštim. Ir sakysim, pats tas D vitaminas irgi visa pilna formulė ir kiek jų yra vitaminų mineralų kompleksų. Tai ne veltui ten dirba mokslininkai, tikrai didelė komanda, kur išradinėja būtent tokias formulės, kur geriausiai įsisavintų organizmas. Ir aš pradžioj tų dalykų nesupratau ir kažkaip, nu, va, žiūrėjau, nu, koks skirtumas, nu, gerai, man trūksta D vitamino ar ten C vitamino, nu, jau nusipirkau. Ir tikrai to visoje kelionėje esu bandžiusi ir pakeisti. Gerų kompanijų, nepigius papildus, va, būtent apie D vitaminą. Kalbu. Ir man tie simptomai grįžo. Aš nežinau, kaip sudėliota. Nu, mes nemokslininkai, mes negalim padaryti tų cheminių tyrimų, kaip ten sudėliota. Bet būtent tikrai įsitikinau, kad šitos kompanijos produktai jie veikia. Ir yra tas maksimalus įsisavinimas, o kai mes gaunam tiek, kiek mums reikia tų komponentų, tų medžiagų, tai mes tikrai kitaip susitvarkom visą tavo organizmą. Kurio šalį gamina, kur išpilsto, kur fabrikai? Amerikiečių tai yra firma. Pasirinktinai gamyba yra. Tam tikrus Švedijoje yra sandėliavimas ir gamyba. Tuomet yra Estijoje sandėlis didžiausias Europoje paskirstyti produktus, kad greitesnis atvykimas būtų per 2 dienas užsakant. Taip, bet tik sandėlys. Jo, jo pati gamyba yra Amerikoje. Ir Šveicarija, jie tiesiog pasirinktinai turi tam tikrus produktus. O jie patys augina? Taip. Jie patys augina augalus su kuriuos? Jie yra sudarę sutartis su būtent ūkiais, kurie augina būtent jiems. Ir iš to daro produktą. Tai yra atsakomumas nuo sėklos parinkimo iki dirbos toje, kurio pasėja. Ir tai, kad
buteliukė yra tie karotenoidų, jie garantuoja dėdami ženkliuką, kad jie žino, kad va šitoj partijoje tai yra. Ir tai yra atsakomumas pagal kodus ant buteliukų, yra tiesiog sužymėti. Mm-hmm. Atsakomumas yra iki stiepos. Tie kiekiai pas juos yra standartizuoti ir dar va, tiksliau merginos įsireikškit, kad būtent šita kompanija yra užregistruota ne kaip papildų vitamino, bet kaip farmacijos. Tai ne? Pati kompanija turi vaistų. Jie turi licenciją gaminti vaistus ir iš tikrųjų orientacija vyksta į negydymą, o į prevenciją. Jie pirmieji sukūrė skrandžio tą visą dirbtiną skrandį, per kurį ir buvo praleisti tam tikrie ne per gyvūnus, kur gyvūnus, sakysim, skiriasi, bet visiškai tas skrandžio nepražiaisti pačios, pavyzdžiui, kapsulės arba tabletės ir vat, ypatingai tai buvo skirtumas vietas gerosom bakterijom, kurios neskrandyje pasiskleistų žarnyne ten, kur turėtų būti. Ir tai buvo ir netgi kitom kompanijom nuomuoja tą skrandį. Tai vadinasi, ten daugiau surantuota medikų, tie, kurie negydymų užsimto prevenciniais dalykais. Pavyzdžiui, yra mitybos specialistai ir jie yra surantuoti, tarkim, vat, pagal statistiką. Kiekvienais metais vis nauja produktai išranda pagal statistiką, pavyzdžiui. Yra labai daug virusinių susirgimų ir jie vat, akcentą dėjo tuomet į D vitaminą ir cinką. Prieš tai buvo, tarkim, kada pradėjo vėžį žmonės labai stipriai sirgti. Taip pat gydytojas Arturas Firstas, jo autorinis darbas yra Betagardas, tas, kuris, kaip pasakyti, jisai darydamas tyrimus suprato, kad vėžį sergantys žmonės ir jie labiausiai turi toksinų prisikaupę organizme. Ir tas toksinų. Tai jisai sukūrė autorinį savo darbą, būtent toksinus valdantį. Ir vat, jie tokie atėję yra stebint aplinką ir gelbstant žmogų nuo tam tikros situacijos, kur dabar pabirus yra. Tiesiog tokiais sluoksniais. Vat, ne visi iš karto, o įvedinėjami buvo vat, kas metai, kas du metai vis, kad vat, to dabar reikia ypatingai. Ir tas D vitaminas yra vienas iš paskutinių, jau nes vėlgi tai atrado kaip hormonas, tas, kuris turėtų sureguliuoti tiek hormonų sistemą, tiek tai, kad mūsų šiaurės Europoje ypatingai reikalinga saulė ištisus metus, nes jos nesukaupia to D vitamino. Būtent amerikiečių yra kitas regionas, jo. Mes esam visiškai kitam regionui. Tarp kitko, paprieštarausiu, ar žinot kodėl? Vat Jūratė, draugė, jinai gyvena Floridoje. Kur ištisus metus jau ten saulė, nu, ten jau retai, kada nebūna tos saulės. Ir ten tai va, puikiai žino. Ir jiem yra didelis D vitamino trūkumas, todėl, kad jie ant saulės visų pirma nebūna, nes nežmoniškai karšta. Nes jie labai daug naudoja kondicionierių, tai yra nu, tai, ne, tai aš ką noriu pasakyti, net ten, kur daug saulės, mums tai atrodo saulė trūkumo, bet kai mes sužinom, kad tokius dalykus, kad D vitamina įsisavina tik tais tam tikrų kampų, tam tikrų laikų. Plius, jeigu oda pradeda raudonuoti, viskas sustabdo, nebegamina, nebeįsisavina. Tik saulėlydžius pavydėti. Jo, tik saulėlydžius. Ir čia viskas susiję, tas D vitaminas susijęs ne tik tais su saulės, tai susijęs ir su mūsų hormonų visa sistema melatoninų taip pat susiję. Jeigu žmogus naktim dirba, jis gali sėdėti toj saulėje kiek nori išėjęs paskui, jam vis tiek gali trūkti. O atsakysim, Floridos gyventojai, jie ten pastovi su skrybelėm, su visais kremais, o dabar ten pas jų įsigamina ir drabužius, maikės, viską, kur visiškai nepraleidžia tų ultravioletinių spindulių, tai jie tada didesnis, nes vat, būtent Jūratė, kai pasitikrinom, sako, nu neįmanoma, paskui vat, kai įsiaiškinom, tiesiog jie dar mažiau gauna negu mes, nes jie labai saugosi nuo saulės, saulė ten yra labai, nu, ne, aš nelinkus taip ant saulės sakyti, bet pikta, nu pagal jos pikta labai. Tačiau šita kompanija, jinai yra amerikiečių, bet mums europiečiams gamina iš Europoje auginamų, kad mūsų regionas, kad mūsų organizmas atpažintų geriausiai mūsų regione auginantis. Tai čia mums yra amerikiečių kompanija, bet mums europiečiams gamina būtent va šitus produktus mums. Amerika turi Neolife kitokį. Nu tai aš ir tausiu, kad jos pasiūrėjus. Kompanija yra amerikiečių, o jie pasirinktinai tai, kad mes iš Amerikos kitus produktus prasisiunčiam, jeigu mums reikia stipresnės koncentracijos, pavyzdžiui, tam tokių, mes daug ko neturim, ko jiems reikalinga, tiesiog mūsų regione pateikta jų gamyba, bet iš mūsų srities ir mums pateikta ne tas pas, kas Amerikoje. Ačiū.
Ir kitko, apie tuos kiekius, man irgi pradžioje irgi, nu, galvoju, nu, kas čia per nesąmonė, nu, ne vienoj piliuliai arba ne vienoj toj tabletytėj, bet ten sauja reikia jų, kad, va, sakysim, tą reikiamą kiekį, sauja jų ten išgerdavo, kas čia per nesąmonė. O irgi tai galvoju, nu, čia marketingas, atrodo kaina kaip visur, o paskui, kai reikia daug išgerti, tai jau labai daug kainuoja. Ir iš tikrųjų ten niekas nesėdi ir nesirūpina, ar čia mums pigu ar brangu, ten rūpestis tik į kokybę ir kaip pasiekti tą geriausią rezultatą. Bet taip yra todėl, kad tai yra labai lengva dozuoti, ar vaikam nereikia laužyti, ar sakysim, mes per kitus papildus gaunam, ten tarkim, ar D vitamino, ar kažkokių komponentų, ar ten cinko, ar kažko, tada labai lengva sudėlioti. Jau mes galim ir patys žinodami, besidomėdami pasiskaičiuoti, kiek mums, sakysim, reikia, jeigu priklausomai, aišku, ar mes norim kaip profilaktikai palaikyti tą, vat, jau tiesi sveikas, bet palaikyti tą visą sistemą, ar kitą kartą sugriuvus tavo sistemą atstatyti. Ir todėl, kad nereikėtų ten laužyti ar dar ar kažkaip tai gaminti ten, tarkim, čia buteliukas ten kokie 500, čia buteliukas 200, nu žinot, va, kaip būna, kaip vaistai. Tai yra tiesiog, kad tu tada gali pagal, sakysim, tas, kiek, žinant, kiek ten mažas toj tabletytėj kiekis yra, tada tu gali susidėlioti. Sakysim, yra skirtumas, kur omega 3 išgauna iš žuvų atliekų ir dar pripila kažkokio papildomą aliejus, ir yra skirtumas, kur iš lašišos raumens ir ne bet kokios lašišos, o būtent iš tų laukinių lašišų. Tai yra skirtumas, tai va, tai yra atsirenkant tą kokybę, viską susidėjus, tai yra vis tiek. Aš tokį dar irgi, vat sakau, man labai ilgai rūpėjo tas klausimas brangumo ir to, ar čia neapgaudinėja ar kažką. Nu tikrai žinokit, kiek žiūrėjau vat tų pripažintų, kur jau turi tą pripažinimą firmo, nu visur kainos tokios. Nu nėra ten, kad sakysim, tu už pigiai galėtum gerą kokybišką produktą nusipirkti. Mes kad ir kažkokią techniką perkam, kuo technikos detalės yra, ar ten automobilis būtų, kuo, sakysim, tos medžiagos yra kokybiškesnės, tu ir kaina nuo to pakyla, tai čia visam šitam pasauliu yra. Bet čia, aišku, tuščiai va taip kalbėti, nu va čia va labai geras produktas, čia visko labai daug pridėta, čia mokslininkai dirba. Mes galim čia, oi, šnekėti iki 3 dienas, žodžiu, apie tai ir turėtumėm ką šnekėti. Čia ne tame esmė, esmė yra gyvos patirtis. Sakysim, ką žmonės susitvarko savo gyvenime ir kaip pasikeičia jų sveikata. Aš dar jau labai ilgai čia sėdžiu, bet aš dar noriu, žinot, ką paminėti. Paskutiniu metu dar man buvo atradimas, kai aš pradėjau vartoti magnį. Tiesiog paklausiau paskaitos, kad mums irgi realiai tai visiems to magnio trūksta, galim nesidaryti nei tų tyrimų. Dar plus paklausiau, čia ne life, aš klausau visokių paskaitų, rusų mokslininkų klausausi, nes tikrai šita tema labai man įdomi pasidarė. Ir tikrai noriu daug žinoti pirmiausiai dėl savęs, o paskui papasakoti kitiem. Tai net neverta tyrimus daryti vien dėl to, kad iš tikrųjų net neteisingai daro tuos tyrimus. Magnio tyrimus daro iš kraujo ir ten visiškai visada jo užtenka kraujyje, o sako, kad magnio tyrimus reikia daryti iš specialaus tam skirto šlapimo tyrimo. Taip, ir jo kadangi nedaro, mes nežinom, bet vat, būtent ta rusų mokslininkė, tai jinai yra jau ten ir ištyrinėjus, ir praktiškai mums visiems trūksta magnio, ir aš vat kaip paklausiau, tai aš tyrimo jokių nesidariau. Ir nusprendžiau pavartoti tą rekomenduojamą dozę 400 mg magnio. Jinai pati tai sakė, vartoja 800. Ir magnio irgi nereikia bijoti perdozuoti, žodžiu, tai va. Ir kai pradėjau vartoti magnį, žinokit, iš karto jau nuo sekančios paros susitvarkė miegas taip man, kad aš niekada nebeprabundu naktį. Aš išmiegu, kaip užmigau. Tai nereiškia, kad, sakysim, būtinai jau aš ten dabar tik anksti labai užmiegu ir ten, nu, visokių tų būna kitą kartą, ar ten, sakysim, ar jau pamiegojai prieš tai parą, gal jau čia dabar tau to mažiau.
Ir kai man taip kokią savaitę būdavo, va taip užmigau, pabudau rytas, užmigau, pabudau, naktį niekur, nieko. Skaitau labiau apie magninų. Taip, jisai ramina nervų sistemą, pasirodo, jis tikrai prisimė. Nes aš kai tą pastebėjau, aš net kažkaip nebuvau įsiskaičius apie tai, kad magnis ten bet gali sutvarkyti labai niegą. Ir dabar aš magnį vartoju 1,5 mėnesio, man visiškai va, tas va, geras miegas, toks be prabudimo, kaip taip tarti, kruciferis. Kruciferis yra toks produktas, jie kai kurie ten turi tokie ir kompleksai produktų, jisai su E vitaminu, čia va, kas daugiau merginos pristatys, tai labai irgi prisidėjo prie mano hormonų sistemos labai reguliavimo, būtent ir menopauzė, ir sakysim, bet tos moteriškų, kas mums vat, rūpi kaip moterim tam tikrų dalykų, tai irgi toks fantastiškas produktas. Nes... Selena turi. Kaip? Selena turi. Čia selenas yra betagardė, kuris valantis yra. Pas juos to, va, tokių grinų nėra tokių daug. Va, sakysim, Q10 yra jau grinas va, tas produktas. Yra ten magnis, cinkas. Bet seleno taigi nėra. Ne, selenas yra, jo daugiausiai yra betagardė, kiek aš žinau. Čia sudaryti kompleksais dėl pasisavinimo vienas kito elementai taip sudėti, kad vienas kito veikia viskas energiškai, dėl to po vieną neišmėtyta. Ir tarkim, netgi karotinoidas, jis yra būtent kapsuliniai formai tam, kad su aliejimu karotinai labiau įsisavina. Flavonoidai, kadangi yra tirpus vandenyje, tie, kurie apsaugo kraujagyslės, jie yra tirpus vandenyje, užtenka turėti tabletinę formą sausą. Ir kiti elementai yra sudėti taip, kad būtent pasisavinimas vyktų energetiniu požiūriu. Ne po vienas, kad jaustų žmogus naudiškai ir tobiau. Va, ir dar mano tokia geroji patirtis, kad kava iš tikrųjų, kaip aš ją bemylėčiau ir kaip jinai man bekvėpėtų, bet jinai žarnyną tai trikdo. Tai aš dalį kavos gėrimo pakeičiau, ne Life'as turi puikią arbatą su labai gerais komponentais ir būtent man nuo kavos neužtenka viso energijos visai dienai, o nuo tos arbatos visai dienai užtenka energijos ir jinai plus yra ir, nu kaip čia pasakyti, gydanti. Labai daug dalykų tvarkanti jau, kas liečia ir cholesterolį ir labai daug dalykų jinai tvarko. Ką čia dar galėčiau? Nu tai va tas betagard yra mano vienas irgi iš pagrindinių tokių valantis organizmą. Tai jisai jau nežiūrint to, va sakysim, kur labiausiai didžiuojamasi juo, kad jisai valo organizmą netgi nuo sunkiųjų metalų. Bet man asmeniškai jisai toks yra vat, fantastiškas, kad jisai viską ir imunitetą, ir kepenis valo, ir imunitetą tvarko, ir žarnyną tvarko. Ir aišku, dar vat, paminėsiu tokį dalyką, kad aš kai pradėjau vartoti šituos papildus, tai pirmiausia, tai mano atrodė sveikata siaubingai sugriuvo. Pavyzdžiui, atsirado šitos rankos tirpimas ir naktį būdavo, nu, toks nežmoniškas skausmas. Žinot, tai tirpsta, jo. Tirpsta, o paskui jau tas, tai ir purtai ir atsisėdės. Bet jinai paskui toks baisus skausmas tenais, kad ten jau ir sėdė ir būdavo ir diena. Ir būtent, kai pradėjau daug vartoti tų vitaminų, nes prasidėjo ir valymasis, ir visa kita. Ir aš tada tik atkreipiau dėmesį, kad pas mane čia delniai yra, nu, užsikimšę tos kraujagyslės tokie vat pučkučiai. Bet užsispyriau, paskui sužinojau irgi iš paskaitų, kad kaip tik galima laukti pablogėjimo, nes ir valosi, ir visokie, sakysim, gali verstis ir spuogai, ir taip, ir toksinai, ir gali daugiau tų dėmių atsirasti, ir gali toks atrodyti, kad, nu, kaip tik, va, neturėjau tų problemų, bet paskui viskas baigėsi šitie dalykai, ir supratau, kad kaip tik parodo problemą. Tada tu gali ten ar flavonoidų daugiau pavartoti, daugiau, sakysim, tų dalykų valančių ir neįsigasti, nu, sakysim, tų. Ir netgi pamatai tokių, kur nekreipi dėmesio užslėptų dalykų kažkokių. Tai
šitai vietai noris ir selė, kad paskui nepamiršti ir negrįžti prie tos temos būtent apie tą produktą Betagard. Minėjate jau dabar kelis kartus, žodžiu, detoksikuojantį. Tai irgi yra patirtis iš mūsų rato moterų, seniorė, 70 viršų metų. Žodžiu, ne 40 metų uždirbo Sirijus gamyklai, baterijų gamyklai. Ir, žodžiu, organizmas jos buvo stipriai užterštas sunkiaisiais metalais. Bet jau rimtų labai problemų su sanariais turėjo, kad jinai, žodžiu, ten aukštakulnė jau buvo sanai padėti. Į žodžiu, į šoną jau netgi darbė laiktais dirbdavo atbūla. Ir žodžiu, kada jinai pabaigė jau šiai užtarnauto polsį, dukra ją pasodino, žinodama šitos produktus, pasodino, padavė buteliuką. Šitų, nežinau, daugiau kažką, mama šituos gersi. Su sanariais problemų susitvarkė,